Malonu jūs visus matyti. Dar prieš pradedant paskaitą porą žodžių, kaip iš vis atsiranda tokios temos, jau gerbiama šeimininkė užsiminė, kad mokslininkai tyrinėja įvairias temas. Tai šios dienos mūsų susitikimą inspiravo Lietuvos istorijos institute vykdami istoriniai tyrimai. Istorijos institutas jau ne vienerius metus tyrinėja Vilniaus miesto istoriją, nuo seniausių laikų iki beveik šių dienų, pradedant archeologų tyrimais ir baigiant modernių laikų, naujausių laikų istorijos tyrėjais. Visi ekrane matote pranešimo pavadinimą, kuris prasideda nuo bedarbių, prostitučių ir elgetų. Laikotarpis tikriausiai visiems asocijuojasi su Lenkijos Respublikos valdymo metais, būtent tuo metu, kai Vilnius faktiškai buvo Lenkijos sudėtyje, būtent ir pirma riba, nuo Želigovskio karinės invazijos iki 39-ųjų, kuomet Vilnius dėl geopolitinių pokyčių Vilnius tampa Lietuvos Respublikos integralia dalimi, faktinė integralia dalimi. Prieš pradedant pasakoti, norėčiau jūsų paklausti, kaip manote, kas šios moterys yra ir kas jos galėtų būti? Čia yra visai gražiai atrodančių, prabangiai atrodančių. Kaip jūs manote, čia yra eilinės vilnietės, aukštesnio sluoksnio ar iš žemesnio sluoksnio? Kaip jums atrodytų? Tam visokių yra. Visokių. Turėsiu jūs nuliūdinti. Čia yra seniausios profesijos atstovės. Visos buvo pakliuvusios į prostitucijos tinklą. Tuo vertėsi vienas profesionaliai, kitos tik laikinai. Gerbiama Inga užsiminė, kad tyrėjams yra problemų su šaltiniais. Tai būtent šituo atveju nėra problemos, nes archyvose mes turime, kaip nekeista, toks labai originalus, unikalus šaltinis, tai yra prostitučių albumas. Buvo sudarytas jis grinai policiniais tokiais sveikatos, dar policiniais moralės tokiais tikslais ir jis pateko į archyvus ir išliko iki šių dienų. Pradėkime nuo to, kad visi dideli miestai traukia labai įvairius žmonės. Nuo lengvo uždarbio ieškančių, išmaldos prašančių, nusikaltelių ir visai kitos eilės grupės žmonių. Tokie žmonės mieste paprastai išvelgia daugiau galimybių išgyventi ir versti savo amatų, kabutėse amatų. Vilnius taip pat nebuvo jokia išimtis, jis buvo tokių žmonių traukos vieta, nors miestas nepasižymėjo nei dideliais uždarbiais, nei plačiomis galimybėmis. Dėl nenutrūkstamos migracijos į miestą, Vilniuje nuolat didėjo elgetų, benamių ir prostitučių gretos. Pastarosios atvykdavo ne tik iš aplinkinių kaimų ir miestelių, bet ir iš centrinės Lenkijos vietovių, taip pat iš nutolusių Rusijos kaimų ir miestų, kaip, pavyzdžiui, Saratovo ar Sibiro platybių. Miesto statistikai suskaičiavo, kad trečiojo dešimtmečio, tai yra nuo 20-ųjų iki 30-ųjų, dešimtmečio antroji pusėj išregistruotų prostitučių, tokių buvo kasmet apie 300, maždaug 15-20% buvo atvykėlis. 30-aisiais metais Vilniaus sanitarinio moralės buvo toks specialus skyrius, skyriaus registre buvo 31 svetimšalė, tai reiškia 31 šalies pilietybę turinti arba be pilietybės buvusi moteris, kuri vertėsi prostituciją. Į Vilnių šios moteris atvyko labai įvairių metų, tačiau daugiausia 18-21 metais. Tačiau šio amato atstovių buvo ir su labai dideliu stažu kabutėse, nes mieste gyveno nuo 1907 ar 9. Reikia prisiminti, kad carinė valdžia Vilnių iš tikrųjų buvo pavertusi rojumi prostitutėms. Ir štai jūs matote, čia yra keli puslapiai iš mano minėto albumo, į kurį pakliūdavo
registruotos, taip sakant, legaliai verslu besivertusios moteris. Kiek iš tikrųjų buvo prostitučių tuo metu Vilniuje, niekas tiksliai nežinojo. Ir tai buvo todėl, kad šalia legaliai prostitucija besiverčiančių moterų egzistavo nelegalus tokių darbuotojų kabutėse pasaulis. Jis viršijo registruotųjų moterų skaičių kelis kartus. Dažniausiai sulaikytos policininkų moteris aiškino, kad atvažiavo į miestą ieškoti darbo. Paprastai atvykėlės įsidarbindavo tarnaitėmis arba padavėjomis. Ir štai pacituosiu vienos moters konkretų atvejį. Kalbama bus apie Polocko gatvę čia Vilniuje. Citatos pradžia. Buvo Kežūno alaus baras, dirbo pas jį Šolka, prostitutė, kaip sakė moteris iš mūsų namo, tokia kabutėse. Šolka atvažiavo į Vilnių iš baltarusiško kaimo, silpnai mokėjo lenkiškai, bet pasisekimą pas vyresnius vaikinus turėjo, todėl buvo priimta į barą. Padavėjos ar tarnaitės darbai buvo labai menkai apmokami ir trumpalaikiai. Į Vilnių atvykusių moterų padėtis iš tikrųjų buvo labai sunki. Neturėdamos šeimos ar giminių paramos, jos lengvai tapdavo aukomis. Jomis pasinaudodavo šeimininkai ar kiti vyrai. Tuomet tokia moteris iš karto dažniausiai netekdavo tarnybos, atsidurdavo gatvėje ir turėjo glaustis moterų nakvynės namuose ar pas pažįstamus, jeigu tokių turėjo. Kitos moterys atvykdavo į Vilnių iš karto pasiryžusios verstis prostitucija. Tai buvo kelias, ypač tai jaunoms merginoms, kelias greitai uždirbti pinigų, kurių tuo metu labai trūko. Lenkijoje tarpukario metais prostitucija buvo legalus bei gana išplytęs verslas kabutėse. Tuo metu egzistavo trijų grupių prostitutės. Ir čia jums parodysiu, štai tokios yra archyvose išlikusios knygos, prostitučių registracijos knygos, kur surašyti visi duomenys, iš kur atvyko, kada atvyko, padėtis, socialinė kilmė. Taigi, tuo metu buvo trijų tipų prostitutės. Pirmos tai buvo legalios, tai yra užsiregistravusios atitinkamo įstaigoje, tai paprastai buvo vaivadijos sanitarinė moralės komisija tokia, joje buvo reikalaujama užsiregistruoti. Jos taip pat turėjo atitinkamus dokumentus, ir čia jums parodysiu vadinamoji juodoji knygutė. Tai reiškia, prostitutė turėjo, legali turėjo turėti tokią knygutę, kurie būdavo pažymimos, datas, kada jie apsilankydavo pas gydytojus. Tokioje knygutėje buvo atžymos, kad du kartus per savaitę jį lankėsi pas gydytojus. Kita grupė tai buvo vadinamos proginės prostitutės, jos irgi buvo registruotas ir skirtingai negu iš pirmos grupės moteris, jos to užsiėmė ne visą laiką, tik norėdamos užsidirbti laikas nuo laiko. Jiems buvo uždėta prievolė periodiškai tikrinti sveikatą ir turėti tokią specialią pažymą. Ir visos kitos likusios moterys laikytos nelegaliomis ir jas persekiojo policija. Registruotoms prostitutėms buvo leidžiama vaikščioti gatvėmis po vieną arba dviese, bet jos privalėjo elgtis kultūringai, negalima buvo stovėti gatvių sankirtuose ir tarpuvartėse, taip pat neleidžiama užkabinėti praeivių. Darbą turėjo baigti 23 valandą. Savo paslaugos moteris galėjo siūlyti privačiuose būtuose, bet vienu metu negalėjo dirbti daugiau kaip dirbti kabutėse, aišku, dirbti kaip dvi moteris. Tokia tvarka įsigalioja 22 metais, metų rudenį. Už šio nurodymo nepaisimą arba kad šeimininkai išnuomodavo būtą daugiau negu leista moterų, grėsė baudos ir, pavyzdžiui, šeimininkai galėjo, savininkas būto galėjo pakliūti į kalėjimą iki 3 mėnesių. Tačiau tokia tvarka padėti mieste iš tiesų tik pablogino. Prostitucija išplito po visą miestą. Anksčiau, cariniais laikais, tai prostitucija besivertusios moteris buvo nustumtos į miesto pakraščius. Buvo specialios patalpos, jos ten galėjo gyventi, skaičius nebuvo ribojamas ir lenkų teisės aktai viską niveliavo ir padėtį mieste iš tikrųjų pablogino. Reikia dar prisiminti ir tai, kad šalia visų tų dalykų, ką aš pasakoju, legaliai veikusių, dar veikė ir nelegalūs viešnamiai. Tai yra tie patys butai, kuriuose gyveno 3 ir daugiau moterų. Ir tokių vietų Vilniuje buvo 10. Pavyzdžiui,
ilgas veiklos tradicijas kabutėse turėjo vienas iš dabar Odminių, tada Garbarska gatvėje veikusių būtų, kuriame nuo 33 iki 38 metų buvo registruotos 47 moteris pardavinėjusios kūną. Šį būtą moterims nuomojo žydų sutuoktinių pora. Slaptą viešnamį jie organizavo dar vokiečių okupacijos laikais, tai yra nuo pirmojo pasaulinio karo. Nemažiau garsus viešnamis buvo ir tilto, netoli mūsų čia, tada Mostovo gatvėje. Tai buvo taip vadinamos tetos rožės valdos. Apie jį lankytojai kalbėjo taip, pacituosiu. Vienas bordelis turėjo savitą nuotaiką. Tetos rožės rūmai nebuvo blogiausi, buvo tilto gatvėje, bet reikėjo pabelsti į duris ir palaukti, nes rožė ne kiekvienam atverdavo. Citatos pabaiga. Jų laikytoje buvo išvaizdėjai tokia prabangi ponia, gražiai besirengė, gražiai atrodė. Ir pastebėtina, kad šie tetos rožės rūmai laikyti ekskluzyvinę įstaigą, į kurią vizitas vyrui piniginę paplonindavo 5 zlotais, o tai buvo labai daug. Viešnamių skaičius mieste nuolat kito, bet tendencija buvo ta, kad jų skaičius augo. Jeigu laikotarpio pradžioje jų buvo 12 registruotų, kiek policija išaiškino, tai šiek tiek vėliau jau registruotų, tokių susektų buvo 33. Dabar socialinis portretas prostitutės, kas tai buvo per moteris ir kodėl jos pakliūdavo į kūną pardavinėjančių moterų gretas. Padėtis socialinė buvo labai skirtinga. Daugiausia tuo vertėsi netekėjusios merginos, nors pasitaikė ištekėjusių ir išsiskyrusių moterų. Šiaip daugiausia, kiek vertėsi šiuo verslu, tokiu kabutėse, tai buvo 5 metai. Ir paskui jau buvo degradacija, dažniausiai degradacija. Prostitučių daugumą sudarė katalikės, bet buvo judėjų, stačiatikių. Tuo amatu vertėsi lenkės, žydės, rusės, pasitaikė baltarusių, lietuvių. Žinant Vilniaus gyventojų religinę ir etninę sudėtį, tai neturėtų stebinti. Kai kurias moteris tokia profesija kabutėse užsiėmė nuolat, tai yra buvo etatinės vadinamos, kitos tik laikinai norėdamos išspręsti tuo metu užgriuvusias kažkokias bėdas ir prisidurti pinigų. Pagal amžių prostitučių buvo jaunų, 18 metų, šiek tiek vyresnių. Buvo ir jau vyresnių moterų, tuo metu vadinamų vyresnių, tai yra peržengusių 40-metį. Šaltiniuose fiksuoti atvejai, kai prostitucija vertėsi ir nepilnametės. Bet blogiausia buvo tai, kad į šitą verslą, tokią veiklą kabutėse, jas įtraukdavo patys artimiausi žmonės, tai yra motina. Šiuo atveju privertė mergaitę tapti prostitutę. Nemažai kūną pardavinėjančių moterų buvo beraštės, todėl neturėtų stebinti, kad jos dažnai pakliūdavo į sutenerių ar pogrindinių viešnamių laikytojų priklausomybę. Ir dokumentai fiksuoja, kad 24 metais iš moterų besipelniusių sąraše buvo 42 vyrų ir moterų pavardės. Moteris irgi išnaudojo kitas moteris. Kai kurie suteneriai buvo atvykę iš kitų Lenkijos miestų, buvo spėję sukaupti kelių dešimčių suteneriavimo patirtį. Kai kurių moterų likimas buvo labai tragiškas. Kaip minėjau, jos rytosi socialiniais laiptais žemyn. Dažniausiai tapdavo alkoholikėmis, elgetomis. Šis reiškinys buvo išplitęs ne tik Vilniuje, bet visoje Lenkijoje. Vilnius nebuvo jokia išimtis, nors jis atrodo buvo Lenkijos pakraštyje, bet šitos nelaimės neaplenkė Vilniaus irgi. Lenkijos tyrinėtojai yra užfiksavę, kad praktiškai visos prostitutės vartojo pigų alkoholį, tabako gaminius ir tai aišku labai kenkė sveikatai. Labai sunkus buvo ir tokių moterų vaikų likimas. Fiksuoti atvejai, kai Vilniaus miesto gydytojas skubiai ieškojo pagalbos be jokios globos likusiems vaikams, ne po vieną, tai buvo gausios šeimos, likusiems mažamečiams. Prostitucija besivertusi motina pateko į ligoninę, o girtuoklis tėvas buvo palikęs šeimą ir gyveno išlaikomas meilužės. Ir maži kelių metų vaikučiai buvo likę vieni ir be jokios globos.
Taigi miestas rūpinosi tokiais vaikais. Išlikę dokumentai rodo, kad prostitučių, tai yra apie tas, kurias žinojo policija, skaičius Vilniuje nuolat augo. Po pirmojo pasaulinio karo mūsų nagrinėjimo laikotarpio išvakarėse 19 metais jų buvo šiek tiek per 400 ir paskui kas keli metai čia statistika rodo nuosekliai augantį skaičių. Tokiu būdu 28-31 metais jų skaičius sviravo tarp 900 ir 1100. O prisimenant pasaulinę ekonomikos krizę atsiritusi iki Lenkijos jau labai pablogino pažeidžiamų vilniečių padėtį, privertė dalį moterų verstis prostituciją, todėl realiai ta padėtis buvo keletą kartų blogesnė. Ir matyt galima drąsiai spėti, kelti tokią prielaidą, kad tuo metu Vilniuje buvo 2-3 tūkstančiai prostitucija besivertusių moterų. Suskaičiuoti jas trukdo ir tai, kad dalis tokių moterų neturėjo nuolatinės gyvenamosios vietos, jos buvo neregistruotos ir praktiškai tik tai laikas nuo laiko pakliūdavo į policijos rankas. Ištrūkti iš prostitucijos buvo nelengvas kelias, bet šiokios tokios galimybės buvo ir dažniausiai, jeigu moteris ištekėdavo ir jos globa bei išlaikymas tada pereidavo vyrui ir tokiu būdu moteris būdavo išbraukiama iš prostitucijos sąrašų. Kitas atvejis būdavo, jeigu moteris deklaruodavo išvykimą iš Vilniaus, tai irgi jinai būdavo iš miesto registrų išbraukiama, bet galima įtarti, kad moteris naudoja tokią strategiją, norėdamos atsikratyti nuolatinės priežiūros, prievartinės priežiūros, jos visiškai neketino išvažiuoti iš Vilniaus, tik tai deklaruodavo savo norą, nes paskui vėl įkliūdavo policija ir jau tada apie išbraukimą iš tų registrų buvo sudėtinga kalbėti. Minėjau, kad Lenkijoje šis reiškinys buvo nepaprastai išplitęs, kad iki tokio laipsnio, kad 24 metais grupė Lenkijos Seimo narių teikė interpeliaciją vidaus reikalų ir teisingumo ministrams, prašydama pasiaiškinti ir išaiškinti ketinimus, ką jie darys su šituo išplitusiu reiškiniu ir kaip jie kovos, kaip mažins visą tai. Vilniaus specifika buvo dar ta, kad miestas turėjo didelį karinį garnizoną. Kariai buvo nuolatiniai prostitučių klientai, karių naudojimasis moterim buvo labai išplitęs. Tokį faktą rodo vien tai, kad 24 metais tas moteris prižiūrėjęs sanitarinis moralės skyrius gavo apie 300 bylų, kur moteris buvo nubaustos piniginėmis baudomis. Dažniausiai tai moteris nukentėdavo. Bet iš esmės tai buvo kova su vėjo malūnais. Jau minėjau, kad iki pirmojo pasaulinio karo prostitučių veiklos kabutėse teritorija buvo nutolusi nuo miesto centro, o Lenkijos valdžiai įsitvirtinus, ji išplito po visą miestą, neišskiriant pačio centro. Prostitučių ir jų klientų kabutėse karių ir civilių susitikimų vieta buvo iš pradžių viešnamiai ir privatus būtai, vėliau darbo vieta persikėlė į restorano erdves, į gatves. O šiltuoju metu buvo labai pamėgta vieta, parkas prie Gedimino bokšto. Tai vadinamas Beršynas, lenkiškai Celentnik, čia visai netoli. Ir tai buvo iš tikrųjų padoriem žmonėm baisi vieta. Nepaisydamos draudimų, jos netgi užkariavo kabutėse pagrindinės miesto gatves. Tai Pilies, Aušros vartų, Geležinkelio, Katedros aikštė. Jų buvo galima sutikti ir miesto širdyje, tai yra Mickevičiaus, dabar Gedimino prospektas, Vilniaus gatvėse. Ir tokia darbo vietų migracija būtent aiškinama tais 22 metais priimtais reikalavimais, kad moteris galėjo būtose gyventi ne daugiau kaip po 2. Ir visas šitas veiksmas išstumė iš uždarų erdvių į viešas erdves. Su šito reiškiniu buvo bandoma kovoti administraciniam ir baudžiamosiam priemonėm. Viešnamio ir kambarių būtuose laikytojos, kaip ir prostitutės, dažniausiai sulaukdavo baudų nuo 3 iki 10 zlotų. Palyginimui paprastai kūną pardavinėjantį moteris gaudavo 1 zloto atlygį. Šitą zlotą jį turėjo 50% atiduoti buto laikytojai ar kambario nuomotojai. Ir to čia vadinamos vidutinio lygio prostitutės, jų buvo daugiausia. O žemiau negu jos lygyje dirbo moteris, kurių atlygis buvo maistas. O virš jų buvo ekskliuzyvinės moteris, kurios dirbo restoranuose ar jų aplinkoje. Jos dar vadintos skribeliuotomis, kas šiandien atitiktų
palydovių statusą. Dabar palyginimui šiek tiek pasakysiu, kokios vyravo kainos. Pavyzdžiui, bagažo nešiko, nunešti į geležinkelio stotį bagažą, nešikas už šį darbą gaudavo 1,5 zloto. Mokytojo, pavyzdžiui, tuometinė alga buvo nuo 160 iki 260 zlotų, o, pavyzdžiui, maisto produktų kainos kilogramas kvietinių miltų kainavo 1,5 zloto, mėsos šiek tiek daugiau, taigi tos vat, kainos rodo, kad netgi eilinis darbininkas galėjo sau leisti per daug nevargdamas nusipirkti kabutėse moterį. Tačiau šis reiškinys buvo neįveikiamas nei vienai miesto valdžiai, ar ji būtų lenkiška, lietuviška, vokiška ar sovietinė. Ne viena jos neįveikė. Reikia pasakyti ir dar tai, kad Vilnius buvo žinomas ir prekiautojams žmonėmis. Jis tarnavo kaip tranzitinis punktas, siunčiant į prostituciją įtrauktas moteris į Rygą, Peterburgą, Maskvą, Odesą ir kitus Rusijos miestus. Žinoma, kad prostitučių draugijos arba sugyvenimo dengė ne tik eiliniai gyventojai tokiuose namuose, bet netgi karinė valdžia pradėjo organizuotai su tuo kovoti ir labai suprantama, kad kareivių paklydimai kėlė daug problemų valdžiai, dalinių valdžiai, ypač kai vyko kovo su bolševikinė Rusija, nes reikėjo sveikų ir kovingų karių, o ne sergančių venerinėmis ligomis, kuriems reikėjo dar rasti papildomų lėšų, kad galėtų išgydyti nuo venerinių ligų. Problemų kėlė taip pat ir su prostitucija kovojusiems, nu, medicininė, sanitarinė padėtimi besirūpinantiems specialistams, nes jos buvo dažniausiai tokios moteris gydytos Savičiaus ligoninėje ir štai vyriausias gydytojas prašė policijos pagalbos, kad dėl nesiliaujančių karių, norinčių pasimatyti su sergančiomis prostitutėmis keliamos betvarkės, prašė įrengti prie ligoninės policijos postą ir jo prašymas buvo išgirstas. Karinė valdžia kovojo, jinai pasiekė per miesto ir per vaivadijos valdžią, kad miesto centre viešnamiai buvo uždrausti. Faktiškai su laiku tų legalių nebuvo, bet nelegalus vis tiek veikė. Tai buvo viena tokia vilniečių marginalizuota grupė, kita buvo, ir šiandien mes aišku susidurime, tai buvo elgetos. Pastebėti reikia, kad jau 19 amžiaus 8 dešimtmečyje Vilnius buvo pavadintas kabutėse elgetų fabriku, kuriame miesto elgetų būrį papildydavo tokie vadinami sezoniniai elgetos, tai yra vargetos iš priemestinių ar tolimesnių kaimų ar kitų Rusijos imperijos regionų. Šitokia tradicija kabutėse irgi buvo tęsiama ir tarpukario metais. Prie savų, tai yra vilniečių elgetų, nuolat prisijungdavo importiniai. Vilniuje buvo nemažai elgetų iš kitų vaivadijos vietų ar kitų šalies miestų. Sutinkame iš Lodzės, Balstogės, Liublino, Krokuvos. Dažniausiai tai buvo vieniši, psichiškai nesveiki žmonės, kurie negalėjo savimi pasirūpinti. Ir čia įdėjau keletą iliustracijų, kaip elgetauja. Čia nelabai gal gerai matosi, bet čia yra iš Nesvyžiaus elgeta, kuris neturi vienos kojos, yra su protezu, jis tuo metu bando ten groti, bet paprastai tokie elgetos anksčiau ir vėliau bandydavo laimę ir atsidurdavo Vilniuje. Čia visa eilė prašančių išmaldos elgetų, čia irgi darbo metu prie bažnyčių, prie kitų tokių viešų objektų ir čia yra Vilniaus moteris elgetos susibūrusios. Ypač dėtinga padėtis su elgetomis buvo pirmojo pasaulinio karo metais, tada kasdieną iš benamių kas nors nualpdavo, numirdavo. Ta baisi situacija paskui pasikartojo 30-mečio pabaigoje, tai susiję su pasaulio ekonomikos krize. Ši krizė labai negailestingai smogė Lenkijai, labai išaugo tuo metu bedarbių, benamių ir elgetų gretos. Ir pacituosiu, kaip dramatiškai skamba vienos 6 vaikų motinos bedarbės prašymos Vilniaus miesto magistratui. Citatos pradžia. Negaliu rasti nei darbo, nei tarnybos. Vaikai negali lankyti mokyklos, nes neturi batų ir po kelias dienas yra alkani. Iš pačio ryto alkana einu ieškodama darbo ir visur atsakymas, kad nėra nei tarnybos, nei darbo. Grįžtu namo į šaltą butą, o vaikai verkia. Mama, mes norime valgyti daug gabalėlį duonos. Todėl
neturėtų stebinti, kad tuo metu Vilniuje buvo ir nemažai elgetaujančių vaikų. Miesto gatvėse policija sulaikydavo 8-mečius, 9-mečius. Ir juos surinkdavo ir siūsdavo, buvo specialios tokios vietos kaip stovyklos, viena jų veikė Žvėryne, tai surinkdavo į tas vietas ir bandė kažkiek pasirūpinti. Vilniuje iš tikrųjų buvo ir Jonuko ir Gritutės atvejis tikras, kai tokie pamestinukai kabutėse atvežė juos į Vilnių, paliko ir dingo jų pamotė. Jos suradę policininkai atvedė į socialinės globos įstaigas, per registrus išsiaiškino, kad tie vaikai buvo atvažiavę iš Trakų apskrities ir pasibaigė tuo, kad juos vėl išsiuntė atgal į gyvenamą vietą. Nors ten mamos jie turėjo pamotę, bet tai buvo tėvo meilužė, kuri atvežė juos į Vilniaus geležinkelio stotį, paliko ir pati išvažiavo, tėvas nebuvo aišku kur. Tačiau elgetavusių asmenų gyvenimas buvo ne tik sunkus, kad jie neturėjo galimybę patenkinti pačių pagrindinių poreikių. Už elgetavimą galima buvo sulaukti baudžiamųjų bylų, nes tai buvo draudžiama tai daryti. Pagal galiojančias tuo metu taisyklės elgetauti nebuvo galima. Čia dar yra vyrų nakvynės namų salė, didelė tokia, kur jie visi susirinkdavo, mėgodavo. Buvo galima tik tai nakvoti, o dieną jie turėdavo išeiti ir kažkur tai vėl iki vakaro vaikščioti. Dabar nakvynės namus. Panašiai, taip, nieko stebuklingo nėra dabar išvesta. Ir čia va yra nelabai skaitomas toks, bet tai yra sąrašas 38-aisiais sulaikytų elgetų. Čia buvo 28 asmenys, elgetos ir valkatos. Policija juos sulaikė, uždarė į areštinę ir tada sprendė, ką reikia daryti. Ir štai iš 28-ųjų 20-ieji labai pasisekė, nes jie buvo vilniečiai, buvo paleisti ir jiems nurodyta kreiptis vienkartinės pagalbos į socialinius skyrių. Kitiems mažiau pasisekė, nes buvo surašyti protokolai ir jie apdalinti kabutėse baudomis už elgetavimą. Baudų dažniausiai sulaukdavo jaunesnio amžiaus, dirbti galintis, taip vadinami profesionalus elgetos, o labiausiai nepasisekė atvykėliams, nes jie buvo išsiusti iš kur buvo atvykę. Tačiau tai padėties niekiek negerino, nes paprastai tie žmonės į Vilnių sugrįždavo vėl ir vėl ir vėl ir pasaka be galo. Bet buvo atveju, kad elgetos buvo nubausti realiom įkalinimo bausmėm, ypač kai pavykdavo išsiaiškinti, kad toks asmuo turi kažkokio turto nekilnojimo. Tai buvo ar pastatas, ten namelis koks, ar žemės sklypas. Ir tada jau be gailesčio jos pasodindavo į kalėjimą mėnesiui laiko, vat, konkrečiu atveju. Kovojant su elgetavimu ir valkatavimu, Vilniuje buvo įsteigta tokia visuomeninė komisija, komitetas, kur bandė kovoti su elgetavimu ir juos, tos žmonės, patraukti iš gatvių, tai dažniausiai per tokius specialius talonus, kur vietoj pinigų reikėjo duoti talonus elgetoms. Čia, aš jeigu gerai prisimenu, Zuokas tą bandė įvesti, kad reikia ne pinigų duoti, bet duoti talonėlį, kad jie nueitų pavalgyti. Tai čia irgi buvo galima, tie talonėliai buvo įvairių, nuo 3 grošų ten, nu, kaip centukai būtų, iki brangesnių jau. Tai reikėjo išpirkti tos talonėlius ir duoti jiems. Ir mano minėtas tas visuomeninis komitetas, kur norėjo padėti tokiems vargstantiems žmonėms, tai buvo iš tikrųjų garbus tuo metu vilniečiai, kaip, pavyzdžiui, kunigaikštienė Marija Kosakovska, kunigai, Kretovičius, Kuliešai ir ten ir kiti. Ir tokie komitetai veikė ne tik Vilniuje, bet ir kituose miestuose. Vienu žodžiu, buvo palikta daugiau tai visuomenės iniciatyvai tvarkytis. Ir dar viena grupė, apie kurią aš norėčiau pakalbėti, tai yra bedarbiai. Jie irgi tokie marginalizuoti, jie buvo labai lengva į šią grupę patekti, bet kelias toks atgal buvo sudėtingas. Pradėdama pasakoti apie jų padėtį, šiek tiek užsiminsiu apie Vilniaus miesto apskritai ūkinę padėtį, nes čia buvo visa esmė, kodėl tiek daug buvo tokių žmonių sunkiai besivertusių. Pirmasis pasaulinis karas labai paveikė miesto ūkinę padėtį
sumažino gyventojų skaičių, nuskurdino juos, iššaukė dalį vilniečių mirtis, badą. Po pirmojo pasaulinio karo vilniečių padėtis toliau blogėjo. Miestas neteko, miesto tiksliau pramonė ir priekyba neteko turėtų rinkų rytuose Rusijoje, kas buvo labai tamprus ryšiai. Todėl kai kurios pramonės šakos, kaip sakysim, valdininkai Vilniaus labai nusmuko. Dėl Lietuvos ir Lenkijos konflikto irgi vilniečių padėtis pablogėjo, nes 22 metais, kai jau praktiškai išsisprendė Vilniaus likimas, kai Lenkija pradėjo ir užbaigė inkorporacijos į Lenkijos sudėtį procesą, automatiškai Vilnius buvo atribotas nuo natūraliai susikloščiusių ekonominių ryšių su Kaunu ir kitais Lietuvos miestais. Be to, neigiamą poveikį miestiečiams taip pat turėjo ir geografinis veiksnys. Vilnius atsidūrė Lenkijos periferijoje, valstybės pakraštyje, gerokai nutolęs nuo kitų centrų. Ir visų šitų veiksnių pasekmė buvo tai, kad Vilniaus regionas buvo atsilikęs labiausiai visoje Lenkijoje, į jį nebuvo investuojama, tam tikrų planų buvo tik tai 36 metais, keletą metų iki antrojo pasaulinio karo, bet dėl prioritetų pokyčių visos lėšos buvo nukreiptos į Lenkijos pramoninius rajonus, tai Katovice, Lodzė, ir vėl Vilnius liko be investicijų. Pasaulinė ekonomikos krizė 29-33 metais dar labiau pasunkino vilniečių dalę. Tuo metu algos sumažėjo 20-25%, sutrumpėjo darbo savaitė ir darbo diena. Vietoj 6 darbo dienų žmonės dirbo 3-4, vietoj 8 valandų, geriausiu atveju 6. Tokią padėtį lėmė įmonių uždarymai. Tuo metu įmonės turėjo išpirkti pramonės ir priekybos leidimus, tai pagal tų leidimų skaičių matome, kaip traukėsi pramonė ir priekyba mieste. 26-aisiais tokių leidimų buvo nupirkta metams, dažniausiai nupirkta daugiau kaip 9 tūkstančiai, 29-aisiais jau 8,5, o 31-aisiais tik 6,5 tūkstančio. Automatiškai mažėjo ir darbo vietų skaičius, o tie visi žmonės buvo išmesti į gatvę ir tapo bedarbiais. Skaidrėje matote, bedarbių didėjimą ir to bedarbystę lėmė 20-24 buvo intensyvi migracija į miestą, tai yra ta vadinama repatriacija, kai sugrįžo iš Rusijos, buvusios Rusijos imperijos, buvę vilniečiai ir kiti žmonės, ir tuo pačiu prasidėjo demobilizacija iš kariuomenių ir didelė masė žmonių irgi buvo išmesta į rinką, taip pasakyti, darbo rinką, ir labai daug tarptų bedarbių atsidūrė demobilizuotų, paprastų tokio eilinių kareivių. Paskui 25-28 metais Lenkijoje vykdytos ūkio reformos, jos irgi mažino darbo vietų skaičių, tai buvo valdymo tokia reforma, kaip pertvarkė ten dėl hiperinfliacijos nebeturėjo kaip išlaikyti, tai pertvarkė įstaigas, uždarė dalį valstybinių, visokių visuomeninių ten organizacijų uždarė ir tie darbuotojai buvo išmesti vėlgi į gatvę. O 29-33 metais tai praktiškai dėl pasaulinės ekonomikos krizės Vilniuje smuko praktiškai viskas, pramonė, prekyba, amatai ir bedarbių skaičius labai drastiškai augo, atsirado tokie tie mano pusiniai bedarbiai, tai vadinami, kai dirbo kelias dienas ar kelias valandas per dieną, matote, kad labai drastiškai augo 29-aisiais. Atleista iš žmonių 5 beveik tūkstančiai, paskui 7, o paskui jau net 15. Tai miestui, kuris negarsėjo dideliais uždarbiais, neturėjo didelių įmonių. Pramonė buvo menka, daugiau tokia prekybo šiek tiek buvo, bet mažos įmonėlės buvo ten, po keletą žmonių praktiškai dirbo, daugiau šeimininės rangos tokios įmonės. Neturėjo kaip tvarkytis su ta problema. Lenkijos mastu bedarbystė buvo labai aštri problema ir bandė spręsti kažkaip tai vienokiu ar kitokiu būdu, tai jau kai nedarbo problema buvo ypač aštri, tai jau aukščiausių lygių, Varšuvos lygių ministerijai buvo sukurta speciali struktūra, kuri tą bedarbystės problemą sprendė ir koordinavo ir centrinių, ir lokalių lygių tokiais dviem lygiais. Bedarbystės mažinimų Vilniuje rūpinosi keletą institucijų, tai ir Lenkijos vyriausybės įgaliotinis, paskui ir vaivadijos darbo ir socialinės globos skyriai, darbo birža, darbo fondas, jos keitėsi, bet iš
principo tai padėties labai nekeitė. Čia jums surašiau tokią, nu, gal esmę visą. 25-38 metais buvo bedarbės skirstyti vyrai, moterys, bedarbiai nekvalifikuoti, bedarbiai inteligentai, bet moterų skaičius nenustebkit, kad yra mažas, nes paprastai galva, kaip kabutėse, šeimos buvo vyras ir jeigu vyras dirbo, tai moteris praktiškai jinai negaudavo darbo, nes ypač kai darbo vietų trūko, tai jas atleisdavo. O antra vertus, Lenkijoje irgi šiek tiek modernizavosi ir trečio dešimtmečio vidury buvo priimtas įstatymas, kad moteris ir nepilnamečiai negali dirbti naktimis. Tai tada, kurios dirbo, tos buvo atleistos. Ir matome, va, mėlynai pažymėjau, kad nuo oficialių tokių bedarbių, ten 3-7 beveik tūkstančio iki 9, bet realiai tai reikėtų dauginti, matyt, drąsiai iš 2, kad atspindėtų nors kiek realią padėtį. Ko gyventojų skaičius, tai ko šitą pašką? Tuo metu skaičiuokim, kad buvo apie 200 tūkstančių, 195, tai mes čia, jeigu turime oficialių tokių 12% bedarbystė, bet iš tikrųjų, jeigu pažiūrėsim pavartysim statistiką, tai įskaičiuojant jų šeimas, darbo ieškančius, tai mes turime netoli 50 tūkstančių, ten 30 kažkuriais metais, tai yra vos ne ketvirtadalis. Tuo metu reikia žinoti, kad nebuvo tokių pensijų sistemos, kaip nu, buvo ten labai užsitarnavusiam, bet šiaip paprasti žmonės tai negaudavo tokių pensijų. Bandė ir vietos valdžia, ir magistratas, ir ten su centrinės valdžios pagalba. Čia dar jums įdėjau lentelę, kad parodyti realiai Vilnius tai buvo mažos bedarbystės centras, bet tie pramoniniai miestai, tai mėno minėti Katovicos, Lodzė, Lvovas, ne visai jisai, bet Kelcė, jūs matote, bedarbystė siekia ten 130 tūkstančių, 80 įvairiais metais. Tai pas mus čia kaip žemės ūkio kraštas, kadangi turėjo žemės sklypelį, žmogus negalėjo registruotis tada į bedarbius, viskas. Tai ta oficiali statistika atrodo maža palyginus ir aišku, kodėl šitą didesnis galvos skausmas buvo tie didieji pramonės miestai, tai buvo milijoniniai miestai ir Lenkija dėjo visas pastangas, jos atstovai valdžios, kad gelbėti tuos miestus ir jų pramonę. Taigi, kai buvo stengiamasi padėti bedarbiams, buvo įkurtas toks specialus komitetas, kuris nusprendė, kad reikia organizuoti viešuosius darbus visoje šalyje. Tai dabar kaip panašiai. Tokiuose darbuose galėjo dirbti tik užsiregistravę bedarbiai. Ir va, čia yra netoli Onos bažnyčios tiesiama kanalizacija, čia vienas iš pavyzdžių, kai miestas gavęs iš biudžeto pinigų samdydavo po keletą tūkstančių žmonių atlikti būtinus miestui, tokios infrastruktūros gerinimo darbus ir įdarbindavo dažniausiai gausių šeimų maitintojus. Jie padirbdavo ten keletą savaičių, tada jos pakeisdavo kiti ir bandydavo taip varijuoti ir kažkaip iškalkuliuoti, kad žmonės šiaip taip galėtų pragyventi. Dar vienas toks dalykas, tai buvo ne tik tų viešų darbų organizavimas, bet buvo parama bedarbiams natūra, tai yra produktais, kūrų, malkom, drabužiai, savalinė. Taip pat buvo organizuotas papildomas bedarbių vaikų maitinimas mokyklose. Kartais organizuodavo vasaros stovyklas tokiems vaikams. Ir trečia tokia pagalbos priemonė, tai buvo žemės sklypų, daržų dalyjimas daržovėms auginti. Bedarbiams duodavo 4 arų sklypelį, duodavo visų daržovių, sėklas, bulvių ten ir visų kitų daržovių, kad jie užsiaugintų. Ir tokių daržų planuota kurti Užupyje, dabar Leoniškėse, Žvėryno, Saltoniškio, Naujininkų ir Antakalnio rajonuose. Nes vienam rajone pasiteisino, tada žmonės pradėjo reikalauti ir kad kituose rajonuose mes irgi norim tokių sklypelių. Ir buvo galvota, kad pavyks sukurti apie 1000 tokių sklypelių. Be tos oficialios, tokios valstybinės darbo biržos, pavadinkim, nes ten darbo komitetas jis įvairiai vadinasi, dar buvo tokios savo profesiją atstovaujantį bedarbių, kaip remianti tokį ir registruojantį vietą, tai sakysim, Stepono Batoro universiteto studentams padėdavo darbo dar ieškoti broliškos pagalbos jaunimo įdarbinimo biuras,
Šventos Zitos draugija ar Rusų labdaros draugija tarnams, o tokia buvo privati Malvinos Baginskos įdarbinimo vieta, padėdavo darbo ieškoti mokytojams, auklėtojams ar guvernantėms. Ten, aišku, buvo šioks toks mokestis ir žmonės, jeigu neturėjo pinigų, tai negalėjo ten kreiptis. Į bedarbių paramos akciją buvo labai įtraukta ir visuomenė. Čia įdėjau jums skelbimą, kur kviečia paukoti bedarbiams piliečiai, čia rašo lenkiškai, kviečia paukoti bedarbiams drabužių, avalynės. Būdavo specialios akcijos, taip vadinama žiemos akcija, kai iš tikrųjų labai sunku buvo išgyventi. Žmonių prašyta paukoti pinigų, daiktų, maisto. Lenkijos valdžia buvo netgi sumanysi tokią priemonę, kad bedarbiams buvo skirtas tam tikras procentas nuo atlyginimo, imamas tam tikras pinigų procentas nuo turimų patalpų, prekybos apyvartos, nuo išpirkamų leidimų, pramonė ir prekybai, mano minėtų, nuo amatų. Taigi praktiškai visi gyventojai nepriklausomai norėjo jie to ar ne, 5 mėnesius per metus mokėjo įnašus bedarbiams remti. Į šią akciją buvo įtraukta katalikų ir kitų tikėjimų bažnyčia, tačiau tenka pastebėti, kad katalikų dvasininkai nerodė ypatingo dėmesio šiam reikalui, netgi stengėsi išvengti tokios prievolės. Vadinamos žiemos paramos bedarbiams akcijos koordinatoriai kreipėsi į arkivyskupijos vadovybę ir prašė paraginti, kad kunigai daugiau prisidėtų ir dosniau aukotų. Išimtį sudarė pats Vilniaus arkivyskupas Romualdas Elbžikovskis, jis gavo 700 zlotų atlyginimą, tai buvo iš tikrųjų labai aukštas atlyginimas, už jį daugiau gavo gal teisėjai apie 1000, tai čia yra elitas, viršūnėlė, taigi nuo jo tų 700 zlotų algos jis turėjo skirti 1,5% įnašą į bedarbiams remti, tai būtų maždaug 10 zlotų, o jis sumokėdavo kiekvieną mėnesį po 20 zlotų. Čia dar įdėjau tokį kvietimą, kad lėšas rinko labai įvairiais būdais. Čia visiems gal žinomas Mykolas Brenšteinas. Čia yra kvietimas jam atvykti į tokį vakarėlį, į pobūvį. Ir visos lėšos, kurios bus surinktos už dalyvavimą tam pobūvį, bus skirtos bedarbiams remti. Tokių akcijų buvo ir daugiau, būdavo ten visokie prie kažkokių kitų organizacijų, stengiasi padėti bent kiek palengvinti labai tokių sunkioj padėtėje atsidūrusių žmonių dalį. Bedarbystė kėlė daug socialinių problemų, ji augino nusikaltimų skaičių mieste, padidėjo vagysčių, įsilaužimų, plėšimų skaičius, ji buvo vaikų atsikratymo priežastimi, lėmė savižudybės. Lėšų pragyventi ir darbo trūkumas lemdavo, kad žmonės ryždavosi atimti savo gyvybę. Ir skaičiai rodo, kad 28-31 metais Vilniuje nusižudė 172 asmenys, iš kurių dėl darbo ar lėšų pragyventi stygiaus 23. Tačiau ta pasaulinė ekonominė krizė tik didino tokių žmonių skaičių ir 32-37 metais jau nusižudyti bandė per 800 žmonių, iš kurių dėl nedarbo ir lėšų stygiaus jau yra per 200 asmenų, kas sudarytų beveik trečdalį. Tai matome, kokia sudėtinga padėtis. Skurdo išvarginti žmonės ėmė ubagauti, moteris vertėsi prostituciją. Ir jau visai apibendrindama noriu pasakyti, kad Vilniuje į marginalizuotų gyventojų grupę buvo nustumta 1000 vilniečių, iš tikrųjų daug jų. Į ją patekti buvo galima visiškai nesunkiai, užteko netekti darbo, rimčiau susirgti ar galėjo ištikti kažkokią nelaimę. Na, o atvirkštinis kelias atgal buvo daug sunkesnis, daug ilgesnis ir reikalavo ne tik žmogaus, viso šeimos, bet ir visuomenės pastangų. Tai norėjau pasakyti tiek, ačiū už dėmesį.